Ir viskas? Ir viskas? Nu, tada jau viskas. Ir neformalų
žada. Ir nepagrindimo mokėsi grafinį dizainą. Tai naudojant šiuolaikinės technologijos, kaip statėme internetą, visi tai mums pavyko, atrodo, turėti tam tikrą komunikacijos intensyvumą ir tam tikrą komunikacijos kokybę. Čia žaisti su tom, kaip atrodo viršeliai, kaip jie vienas kitai įtakoja, kaip popieriai, dydžiai. Ir kombinuojant tą su ta pirmine mano idėja apie manipuliaciją informaciją, aš sugalvojau dydžių sistemą, kur didžiausio formato knygutės būtų su informacija, kurią žmonės labiausiai nori žinoti. Tai yra labiausiai skandalinga informacija ir labai toli nuo skeptiškos pusės apie dalykus. Ir čia dar grafika šiek tiek pavyzdžių, kokie mane inspiravo tų popierių dydžiai, kad vienoje knygoje yra skirtingų popierių. Čia dar šiek tiek yra pavyzdžių šis tos, bet gal man reikia juos praleisti, kad reikia, nežinau, tiesiog čia yra įrodymai, kad fotomanipuliacija panaudojama istorijoje labai reikšmingas įvykis kartu. Sakykim, šitas pavyzdys, man atrodo, labai įdomus, čia yra, kaip buvo, yra neišaltos bombos ir štai ta dešiniai pusėje yra tikroji nuotrauka, kairėje yra sumanipuliuota, kur jie norėjo pabrėžti savo galingumą ir dėl to tiesiog įdėjo fotošopo būdų darbą. Ir tada vienas menininkas, Walter Lari, padarė tokį darbą, kuris surinko nuotraukas, kurios internete pasirodė po to, kai po poro dienų, kai pasirodė originalą šitos nuotraukas, žmonės pradėjo patys manipuliuoti ir daryti tokius visokių dalykus. Ir man atrodo, kad šitas puikiai atspindi tą tai, kas man patinka viso iš to įtėmų, tai yra tas absurdiškumas. Jie mane ir galima sakyti inspiravo, kad kas ten pasaulyje 11 milijonų žmonių diagnozuojamas vėžys. Lietuvoje kas nediagnozuojamas 19 žmonių susirgimo onkologinių simptomais. Onkologinių ligonių skaičius mūsų šalyje yra apie 70 tūkstančių ir kasdien yra 50 žmonių išgirsta vėžio diagnozė. Tai tas turbūt ir pavadinimas, kad kasdien yra 50 žmonių išgirsta vėžio diagnozė, norėjusi labiau mane inspiravo į ką aš darysiu toliau. Tai kur tos knygos tikslai yra perteikti stiprų tikėjimą moterims. Pas asmenio būtent lapelės užrašytas būtis, jinai tiesiog sėkmingai vizualizavo savo metode. Paimtas tiesiog iš lygos istorijos gydytojo sveikimas ir mano pavadelis tiesiog atgyvina tą visą dizainą. Pasikliavo, kad ta šrifto kompozicija ir iliustracijos padeda išreikšti tiesiog ir atitinka savo paskirtį.